Sveiki, video parengtas remiantis G. Cutlerio, Šono Raudeno, Jose Raimondo bei Eduardo Kurie dietologo Kristo Sito knyga Championship Bodybuilding. Persitreniravimas yra vienas iš esminių dalykų, sulėtinančių, o kai kuriais atvejais ir sustabdančių raumenų augimą. O persitreniravimo vengimas arba gebėjimas jo išvengti yra toks pats tiesiausias kelias link jėgos rodiklių didinimo bei liesos raumenų masės didinimo, sako knygos autorius. Kultūrizme persitreniravimo tikimybė, lyginant su kitomis sporto šakomis, yra labiausiai tikėtina. Kodėl? Dėl to, kad kultūrizme atliekant pratimus yra naudojamas papildomas pasipriešinimas, tai yra svoriai. Kitose sporto šakose svoriai arba kaip papildomas pasipriešinimas taip pat būna naudojami, tačiau kultūrizme visose treniruotėse ir beveik visose pratimuose, išskyrus tai gal kelis, kurie būna, tarkime, daromi pilopresui, yra naudojamas papildomas svoris. Ir persitreniravimą galiausiai lemia treniruočių dažnumo, tai yra kaip dažnai žmogus treniruojasi, treniruotės apimties, tai yra kiek pratimų, kiek serijų jisai daro ir kiek laiko užtrunka salėje, bei pasipriešinimo, tai yra kokius svorius kilnoja bendra visų šitų dalykų suma arba visuma. Treniruojantis pagal gerą programą, treniruotės yra derinamos su poilsiu, teigia Kristas Sito. Ir jo paties teigimu, kuris buvo ne šitame konkrečiai straipsnelė, bet kažkuriame kitame, kuriuo aš esu skaitęs daugybė, jisai yra šalininkas, kad tai yra, jis teigia, kad kultūristas neturėtų treniruotis daugiau negu 2 dienas iš eilės. Kodėl? Dėl to, kad treniruojantis 3 dieną iš eilės jau energijos lygis ir treniruotis efektyvumas būna labai smarkiai kritęs. Persitreniravimas, tai yra kai treniruojamasi per dažnai, per ilgai, treniruotis apimtis yra per didelė, arba šiuo konkrečiu atveju per dažnai, jeigu tai būtų 3 treniruočių dienos iš eilės, lemia per gausų streso hormonų kortizolio ir gliukagono išsiskyrimą. Ir per gausų šitų hormonų išsiskyrimas slopina anabolinių hormonų, tai yra hormonų, kurie lemia raumenų augimą, riebalų deginimą, išsiskyrimą, tai yra streso hormonai, slopina vyriško hormono testosterono, augimo hormono, skydliaukės hormono, nuo kurio priklauso medžiagų apykaita, šitų hormonų išsiskyrimą. Toliau knygoje autorius pateikia 7 persitreniravimo požymius ir jis sako, kad jeigu atpažįstate bent jau 2 iš jų, tai yra savyje atpažįstate, reiškia, jums reiktų šiuo metu, tai yra visiškai nedelsiant, padaryti bent jau 2 arba 3 dienų pertraukėlę nuo treniruočių. Jeigu norite daugiau išsamesnės informacijos, spauskite šią nuorodą žemiau. O dabar žiūrėkite šį video toliau. Pirmasis požymis yra jėgos praradimas. Norint padidinti raumenų apimtis, reikia naudoti progressive overload principą, kuris reiškia, kad kas kažkiek laiko, tai nebūtinai atsitiks kiekvieną treniruotę, dažniausiai tai net negali atsitikti kiekvieną treniruotę, tačiau kas kažkiek laiko didinti keliamus svorius baziniuose pratimuose, arba naudojant tą patį svorį padidinti šiek tiek pakartojimų skaičių, tai yra galbūt su 100 kg paspaudžiu ne 6 kartus nuo krūtinės, bet po kažkiek savaičių su tuo pačiu svoriu, tai yra 100 kg paspaudžiau 7 kartus. Ir jeigu per kažkurį laiką, ten nėra nurodomas koks konkretus tas laikas, vėlgi atsispiriant nuo to, kad kiekvieną savaitę neįmanoma padidinti jėgos rodiklių, nes jeigu tai būtų įmanoma, tai visi taptų pasaulio čempionais, vis tiek žmogaus galimybės turi kažkokias ribas. Tačiau jeigu ilgesnį laiką jėgos rodikliai baziniuose pratimuose nedidėja, reiškia, kad jūs greičiausia persitreniruojate. Taip pat gerbiamas dietologas bei treneris pabrėžia, kad pumpas yra, kai su mažesniais svoriais yra pumpuojama, arba su maksimalų svoriai, tai yra, kai treniruojamasi su svoriais, kurie yra labai arti maksimalaus galimo pakelti svorio, ką jūs galėtume pakelti skirtinguose pratimuose, daugeliu žmonių neveikia ir jie neskatina raumenų augimo. Tai yra toks optimalus pakartojimų skaičius raumenų augimui daugeliu mūsų išskyrus tos genetinius stebuklus būtų tarp 6 ir 12 pakartojimų. Tai yra tame diapazone mes turime padidinti jėgos rodiklius baziniuose pratimuose. Ir taip pat nurodo tipišką naujokų daromo klaidą, kad jeigu jie nepastebi raumenų augimo arba jėgos augimo, ką jie pradeda daryti, jie šalia to, ką jau darė, prideda arba papildomas serijas, arba dar blogiau papildomus pratimus, galvodami, kad didesnė treniruotės apimtis padės jiems pralaužti tuos ledus ir padės toliau augti. O iš tiesų, tas papildomas serijų arba papildomų pratimų pridėjimas, kaip teigia knygos autorius Kristas Sito, jisai dar tik tai pagilina persitreniravimą ir dar labiau sulėtina arba dar labiau stabdo ilgesniam laikui stabdo raumenų augimą.
Antrasis požymis yra pampo nebuvimas. Normaliomis sąlygomis, kai žmogus gerai treniruojasi, gerai maitinasi, pakankamai ilsisi, pabaigus treniruotę, bent jau valandą po treniruotės jisai turi jausti tą tokį raumenų užsipompavimą didesnį, tą didesnį tokį raumenų pilnumą ir raumenų standumą. Jeigu šito užsipompavimo nėra, tai jau reiškia, kad jūs esate katabolinėje būsenoje. Katabolinė būsena, išverčiu tarptautinį terminą, reiškia, kad žodis katabolinis reiškia ardant. Jis reiškia tą būseną, kai organizmas jau ardo raumenis ir raumenis, kadangi yra patys sudaryti iš baltymų, reiškia ima tuos baltymus iš raumenų ir juos naudoja kaip kūrą, vietoje to, kad augintų. Ir knygos autorius taip pat įspėja nedaryti tokios klaidos, kad daugelis treniruočių fanatų veiami kaltės jausmo dėl to, kad neba tai negali praleisti treniruotės arba praleidus treniruotę jų augimas sulėtės, vis tiek verčia save eiti į salę ir kad šito daryti šiukštu nederėtų. Trečiasis požymis yra stimuliantų poreikis. Dorianas Jeitsas, čia kitas jau autorius, yra pasakęs, kad tai yra davęs tokią rekomendaciją, kad jo manimu optimalus stimuliantus būtų vartoti porą kartų per savaitę. Tai yra privorkautus, jis tai konkrečiai turėjo omeny, tai yra prieš pačias sunkiausias kojų ir nugaros treniruotės, tai yra prieš tas treniruotės, kai keliami didžiausi svoriai ir tas reikalingas tokia didžiulė, pati didžiausia koncentracija ir didžiausias susikaupimas. Naudojant stimuliantus prieš kiekvieną treniruotę įvyksta organizmo adaptacija, tai yra organizmas adaptuojasi ir tas stimuliantų poveikis sumažėjęs, netaip smarkiai jaučiamas. O tada, kad būtų labiau jaučiamas, reikia didinti dozes, kas tada galiausiai išbalansuoja organizmą, tai yra išbalansuoja antinksčių veiklą ir antinksčiai pradeda išskirinėti per daug streso hormonų. Tai va, grįžtant prie mūsų mielo autoriaus Krisasito, tai jisai teigia, kad jeigu jūs jaučiate, kad prieš kiekvieną treniruotę jums reikia gerti privorkautus, tai reiškia, kad jūsų organizmas jau yra pervargęs ir tada vartodami privorkautus prieš kiekvieną treniruotę, jūs tik tai maskuojate nuovargį, kuris kaupiasi, o tas stimuliantų vartojimas neleidžia jums to nuovargio, tiesą sakant, nu, taip pamatyti ar taip suvokti, ar tokiu būdu jūs stumėte savo organizmą ir dar tokią gilesnę duobę. Ir atvirkščiai, pailsėjusiam organizmui tas privorkautų vartojimas turi labai labai smarkiai padėti. Ne tada jis iš tiesų padeda pakelti daugiau, labiau susikoncentruoti, o kai organizmas yra pavargęs, tai ir tas privorkautų naudojimas nelabai jaučiasi, tik tai, kad, nu, tik kad pavyksta praeiti per treniruotę, padaryti tuos pratimus, bet naudos organizmui tokiu atveju nėra. Ketvirtasis punktas. Agresijos trūkumas. Ir čia turima mini sportinę agresiją. Tai yra, jeigu atėjus į salę ir atliekant pratimus, na, tarkime, spaudimą nuo krūtinės, nėra tokios agresijos, nėra sprogstamosios jėgos arba pristraukimus, nėra greičio, su kuriuo jūs galite pristraukti, na, išskyrus vėlgi tuos atvejus, kai yra keliami labai dideli svoriai ir kai keliami labai dideli svoriai, tai pats tas didelis svoris jau sulėtina pratimo atlikimą, bet tuo metu, kai svoriai yra dar nedideli arba vidutiniai, tai turi jaustis tą agresiją ir tą sprogstamoji jėga, kad pavyksta tą svorį greitai iškelti. Jeigu to greito svorio kelimo, dirbant bent jau su vidutiniais svoriais, nėra, irgi tai yra signalas, kad organizmas yra persitreniravęs ir jis negali sugeneruoti maksimalios raumenų jėgos. O beje, tas greitas toks sprogstamas svorio iškelimas, kaip sako autorius, jis ir įdarbina daugiausia raumenų skaidulų, tokiu būdu stimuliuodamas patį didžiausią raumenų apimčių bei jėgos augimą. Penktasis punktas, kai ėjimas į salę jaučiasi toks kaip pareiga, kaip ėjimas į darbą. Daugelis sportininkų arba sporto fanatų mėgsta treniruotis. Tačiau, jeigu jūs jaučiate, kad eidami į salę, tai yra turite priversti save eiti į salę, to daryti nereiktų. Geriau būtų likti namuose ir vieną, dvi dienas pailsėti. Šitoje vietoje, kaip autorius pažymė, daroma dar viena klaida, kai sportininkai galvoja, kad jeigu jaučiasi nuovargis ir aš tarsi turiu, privalau padaryti treniruotę, bet nėra jėgų, jeigu aš pridėsiu papildomai maisto, papildomai angliavandenio, ar papildomai riebalų, ar papildomai baltymų, kad tokiu atveju tas papildomas kalorijų suvartojimas leis man įveikti tą nuovargį ir leis atlikti efektyvę treniruotę. Persitreniravimo atveju, kaip teigia autorius, papildomos kalorijos, jos nepadės greitesniam atsistatymui. Jos vis tiek greičiausiai bus verčiamos kūno riebalais. O tas atsistatymas įmanomas tik tai praleidus treniruotę ir leidus organizmui pilnavertiškai pailsėti. Jeigu norite daugiau išsamesnės informacijos, spauskite šią nuorodą žemiau. O dabar žiūrėkite šį video toliau.
Šeštasis punktas yra miego poreikis. Jeigu jūs jaučiatės nuolat mieguisi, tada greičiausiai tai yra persitreniravimo požymis. Šiaip jau žmogui, kuris treniruojasi su svoriais ir kuris tikisi augimo, per naktį derėtų miegoti bent 8 valandas. Treniruojantis labai intensyviai, bet čia ko gero mes jau kalbame ir autorius kalba apie profesionalius sportininkus, miegoti reiktų 9.10 valandų. Jeigu jums neišeina išmiegoti, neturite galimybės išmiegoti 8 valandas. Anot autoriaus, jums reiktų tada dieną išskirti savo laiko bent jau 20 minučių pamiegoti tą vadinamą pietų miegą arba power nap, kurio pats optimaliausias laikas būtų, kai jūs atliekate treniruotę, tebūnie treniruotę arba kažkur per pietus ar pirmoje dienos pusėje, ar po treniruotės pavalgote vieną iš didžiausių savo valgymų, nes beje šitas autorius, kuris asitau, yra šalininkas, kad pusryčiai ir valgymas iš karto po treniruotės turėtų būti patys gausiausi dienos valgymai ir tada po to valgymo po treniruotės nueiti 20 minučių nusnausti. Beje, aš šitą dalyką praktikuoju jau ne vienerius metus ir tikrai jaučiu, kad tas dalykas, kad tai atsistatymui labai labai padeda. Ir septintasis dalykas yra raumenų skausmas. Per didelis raumenų skausmas. Jeigu raumenys skauda 2 dienas po treniruotės, tai ko gero signalizuoja, kad treniruotės apimtis intensyvumas, pakelti svorį, parinkti pratimai ir taip toliau buvo optimalūs. Jeigu raumenys skauda daugiau negu 2 dienas, tai reiškia, kad treniruotė buvo atlikta per sunkiai. Tai yra, jūs sugebėjote atlaikyti tą treniruotę, bet jūsų kūnui pagal jo atsistatymo galimybės tuometinės ta treniruotė buvo per sunki. O per sunki dėl to, kad greičiausiai jūs arba dar nesate adaptavęsi prie tokio krūvio, pobūdžio krūvio arba tokios krūvio apimties, arba jūsų mityba nėra pakankama, arba jūsų miegas nėra pakankamas, arba poilsio dienų skaičius tarp treniruočių irgi yra nepakankamas. Dar vienas įdomus dalykas, apie kurį užsimena autorius, yra tas, kad naujokui po treniruotės raumenys pradeda skaudėti ko ne iš karto. Pažengusiam arba jau tokiam smarkiai patyrusiam kulturistui veteranui raumenys pradeda skaudėti sekančią dieną, o stipriausias skausmas po treniruotės ir ko mokslininkai negali paaiškinti, jie nėra radę dar atsakymo, kodėl tiksliai taip atsitinka, bet stipriausias skausmas po treniruotės būna 2 dieną po treniruotės, tai yra jeigu aš pirmadienį padariau krūtinę, tai antradienį man ją tikėtina pradės skaudėti, bet didžiausias krūtinės skausmas bus 3 dienį. Beje, vėlgi, kaip sako autorius Chris Asito, didžiausia raumenų skausma ir didžiausia ta užsirūkštinimą, tai yra pieno rūgšties susikaupimą raumenyse lemia daug pakartojimų, lemia serijos, kurios yra daug pakartojimų, tai yra virš 12 pakartojimų, na tarkime, kai atliekama 20 pakartojimų, arba atliekami supersetai arba dropsetai, kurių dėka atliekamas tas aukštas pakartojimų skaičius, ir tada raumuo labai smarkiai užsiraukština ir dar raumenys labiausias skauda. Tačiau, kaip jisai pabrėžia, tas didžiausias, tas didelis užsiraukštinimas ir didelis raumenų skausmas nebūtinai bus signalas, kad raumenys iš tiesų augs. Raumenys geriausiai auga atliekant 6-12 pakartojimų, atliekant bazinius pratimus su gera judesio, su gera pratimo atlikimo technika ir stengiantis ten padidinti svorius. Tai yra kelti didesnį svorį, taisyklingai atliekant 6-12 pakartojimų, o ne stengtis raumenį užpompuoti. Girdėjote Chris Asito žodį. Jei jums ši informacija, kurie čia dalinuosi, pasirodė naudinga, tada daugiau mano turinio treniruočių, mitybos, maisto papildų, motivacijos, disciplinos temomis, kur aš kalbu po 40-60 minučių, galite rasti Contribee platformoje, pačioje dalinuosi nuorodą, kuri yra. Prisijungimo kaina yra tik 5 eurai per mėnesį ir ten yra jau virš 50 išsamių paskaitų. Turėdami tuos prisijungimus, taip pat jūs turite galimybę klausti manęs ir gauti mano atsakymus apie jūsų treniruotės, apie jūsų mitybą ir taip pat gauti mano 20 ir daugiau jau netgi metų treniruočių, dietos laikymosi, dalyvavimo varžybose patirtį. Jeigu jūs norite, kad aš jums sudaryčiau treniruočių programą, individualią treniruočių programą arba individualų mitybos planą, tada su manimi susisiekti ir tai padaryti galite per mano, arba per mano Facebook, arba per mano Instagram, arba per mano internetinį puslapį andriuspaulikevičius.lt. Ačiū, kad žiūrite, būkite sveiki.